Labas, aš Muez iš Švedijos ir aš turiu misiją. Mano misija yra ieškoti ir surasti geriausias vietas Lietuvoje, įdomiausias žmonės ir didžiausias šypsinas. Ir mes paklausim jūsų gatvėse. Einam! Oširinė. Ir Oširinė pasakys apie, ką rekomenduoji valgyti, pavyzdžiui. Valgyti lietuviškai. Taip. Taip. Viena vieta. Walk to walk, labai skanus. Tikrai. Walk to walk. Na, fast foodas iš tikrųjų, bet skanu. Nu, bet skanu. Kaina ir skonis tikrai atitinka. Kur dar? Drama burgerį tikrai siūlyčiau apsilankyti. Drama burgerį. Man patinka burgeris. Tai va. Ką tau patinka čia Lietuvoje ir Vilniuje? Lietuvoje patinka gamta. Gamta. Draugam puikiai sakau, niekada vasarą nereikia. Ta šalis mes Lietuvoje galėtume. Reikia garsiau kalbėti. O irgi. Man viskas Lietuvoje patinka iš tikrųjų. Puikiai, labai gerai. Faina. Mums reikia... Vieną. Suradam mikrofoną. Labai gerai. 21 eurą. Centai. Gerą kainą. Labas. Mano vardas Muez. Labas. Labas. Mano vardas Rasa. Rasa, labas. Aš Dalia. Dalia, Rasa ir Dalia. Ir Rasa ir Dalia pasakys, ką galima daryti čia Vilniuje. Tai. Galima eiti pasivaikščioti, pavyzdžiui, senamiesčiu. Pavyzdžiui, senamiesčiu galima. Gerai. O ką sakysi? Aš tai sakysiu, kad galima labai skaniai pavakarieniauti. Gerai, o kur galima vakarieniauti? Vakarieniauti galima Zojos, galima Drama burgerį. Labai skanu, šiaip labai rekomenduoju. Drama burgerį. Mes čia ne pirmą kartą mes girdėjom. Jo, o tai tada tikrai verta. Tikrai verta. O ką ten reikia valgyti? Burgerį. Burgerį. Labai gerai. Toks originaliai atsakiau, ne? Gerai. Gerai, labas. Mes turim čia... Koks vardas? Erika. Geriausia taip yra, jeigu Vilniuje pradėti nuo Vilniaus gatvės, yra kofeinas. Ten atsisėdi lauke, jeigu yra tokia galimybė, geras oras. Kavytės arba tiesiog kažkas, kas patinka ir stebi aplinką žmonės ir tada jau sprendi, kur reikia valgyti ar ką tu nori. Bet Vilniaus gatvė yra labai gera kaip ir tokia sėdėjimo vieta kaip ar žmogos. Čia gerai veikia tas mikrofonas. Taip. Šitą. Galima paklausti. Galima. Geriausia aptarnavime Vilniuje. Taip. Senamiesti. Kur nors. Aš mėgstu Vero kafe. Vero kafe. Vero kafe, pavyzdžiui. Arba Who Hit John baras. Who Hit John baras. Gerai. Kas tau įdomu Lietuvoje? Lietuvoje man įdomu tie žmonės, kurie turi humoro jausmą gerą. Humoro jausmą. Su tais ir norėčiau bendrauti, manau. Gerai, o Artūrai, su ko norėtum susitikti? Su Juozu Statkevičiu, ko gero. Gerai, o kodėl? Jisai visai neseniai laikino mane Instagram'e. Labas. Labas. Turim klausimą. Klausimus. Du. Galima? Koks tavo vardas? Kristina. Kur tau patinka aptarnavimą? Crook Nose and Coffee Stories. Kadangi savininkas pats stovi už baro, dėl to labai yra artimas ryšys, dėl to man labai patinka ten. Kur galima surasti geriausią aptarnavimą Vilniuje? Aptarnavimas Meat Lovers. Meat Lovers.
labai keista, kad aš kalbu į bananą, aš nežinau. Čia mikrofonas. Mane trikdo šitas bananas. Čia mikrofonas, čia ne banana, o mikrofonas. Kainuoja 21 euro. Pigiausia mikrofonas. Centą. Pigiausia mikrofonas. Tai gali į lasą pasiimti. Aš noriu palėti. Dabar mes žinom, ką mėgsta žmonės. Ir... einam, išbandysim, kur yra vietos, vietas, žmonės, šipsina, davai. Kita epizoda bus viskas.